Dvi karaliaus taurės turnyrą pretenduojančios ir patrauklų krepšinį demonstruojančios Fuenlabrados Montekit ir Tenerife Iberostar komandos pasiruošusios smagiai sutikti Kalėdas. Paskutinis pasispardymas prieš didžiasias metų šventes kartu su stipriausia Europoje vietinė krepšinio lyga. Geram poilsiui geras laikas. Šį šeštadienį 20 valandą Fuenlabrados Montekit prieš Tenerife Iberostar tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.